Tegu Dievas tave saugojas vietų lygintojau. Gražinkit man arklį. Mažų vaikų pagailykit. Iš kur žinai, kad tavo arklys pas mane? Žmonės sakė, žmonės matė, kaip iš laukų nuvedė. O ar tu pažintum savo arklį? Su žvaigždute toks, vyras. Pas mus daug gerų ir visi su žvaigždutėm. Ieškok, ieškok. Maniškis, maniškis. Kas vogė arklį? Aš dar kartą klausiu. Kas vogė arklį? Aš? O aš nežinojau. Čigonas sako, ketvirto reikia su žvaigžde. O čia kaip tik pasitaikė, žiūriu, braido palaukėje, aš jį už pavadžio ir... Kieno arklys, tai yra vaisi? Tai kad su žvaigžde. Čigonas liepi. Priesaika, Jeronimai, priesaika, kurią davei prie pušies. Prisimeni? Tai kai bausim, vyrai? Pagal priesaiką. Ant šakos tokį, kad visi žinotų. Juk prisiekė vardienių neskriausti. Nereikia, nereikia. Ne iš blogo juk jis. Nereikia ant šakos, nereikia. Kelkis! Prieš ką klaupies? Juk aš ne ponas. Gal iš tikrųjų nereikia. Ne iš blogos juk Jeronimas. Vokti nepratęs. Uoslės neturi. Špyga taukuota. Koks gais valstietis, jei mužiko arklio neskiria nuo pono arklio. Tegu dabar pavuosto. Tegu pavuosto. Arba ant šakos jį. Geriau jau ant šakos tada. Nebušiuosi aš arklių uodegos. Motiejau, pasiimk porą vyrų ir dumk prie Luokės kelio. Gubernatoriaus pasiuntinys veža parėdimą į Grūniaus dvarą. Gerai pakratyk. Gubernatorius neelgeta, o be to mums įdomu žinoti, kiek jo šviesybė siūlo pono Edmundui už mūsų galvas. Lėk. Lėkiu. Ačiū tau, Marija. Dabar kuo skubiausiai grįžk į dvarą, kol tavęs nepasigėdo. Nu! Kas ten? Tadai, kažkas apie stovyklą sukinėjais. Aš jį mačiau, tuoj mes jam užkirsim kelią. Pasprūko špyga taukuota. Viena bėda, ne bėda, kad motiejų velnės kojas nepakištų.
Žiūrėk. Nusipirk karvę. Čia ir trobesiams užteks. Bėda negėdau, kai viską įsigysi, pasimels kokį kartą ir užtada blindą. Daily pušys išaugusi. Ne į tą pusę žiūri, ant lieto. Kas tau, Tadai?
šitaip, su rūbais. Man visai nejukinga. Aš rėksiu, tadai. Aha! Ko čia rėkauji? Visokių dvikojų esu sutikęs. Ai, visokių. Ir kiekvienas savaip kvailioja. Ak, tu svietė, koks tu margas, špyga tau kota. Ale! Sveikas, Kuliešiau. Jojame į tavo kiemą, galvojam, vien plėnius rasim. O iš čia dvaras statosi. Šia tau. Ir karvė iš pelenų prisikėlė. Mes laukiam dvare, laukiam, galvojam, žmogų nelaimė ištiko. Gal pagalbos reikės. Matai, koks išdidus. Bet ponas Grūnis vis tiek tavęs labai pasiilgo. Aš neturiu jam ką pasakyti. O kodėlgi? Neturiu ir tiek. Aš jam daugiau neskolingas. Matyt, už didelį pinigą blindą tave nupirko. O kiek kartų tu esi pardavęs, tavęs nepaklausi? Ponas Edmundai. Jis piktas, tas tavo geradėjas, labai piktas. Tai gal vis dėlto atsiras, kas pasakyti ponui Grūniui? Galvok, galvok, tik žiūrėk, kad nepavėluotum. Aš vėluoju. Gerai. Tučka Jeronimas dar niekada nemelavo. Bučiavau aš tą uodegą. Aš Jeronimas bučiavau arklių užpakalį. Už ką aš tave klausiu? Į snukį reikėjo ir gana. Kam į snukį? Ogi, bobai. Kam jį šitaip? Užpakalį reiškia. Ne bobai. Arkliui aš. O blinda įvengia. Vyrai dantis. Išę. Šinkoriau. Su Dievo padėjimu. Už ką geriam, kaimynė? Argi svarbu už ką? Svarbu, kad tu žmogus. Ir matyt, geras žmogus. Pievelio lašų negailė. Eik, tu negėda, kiolė, tu visam kaimui gėda dar. Tai va, viena dešra. Tu manai, kad aš meluoju? Nevelnio.
Visą amžių pragyvenau, netmenu, kad kas iš manęs būtų juokęsis. O jie man arklių uodegą nedovanosiu. O tu jam taip ir pasakyk. Taip ir pasakysiu. Taip ir pasakyk. Pasakysiu. Žinoma, pasakysiu. Jis dar gailėsis. Pamatysi. Tegu gailis. Man nusispjaut. Nusispjaut. Kur tu mane vedi? Einam, einam. Einam. Aš į kleboniją, o jūs žiūrėkit. Kuliešiau, pakvies pana Gruiniu. Na? Kur blinda? Prasižiosi ar ne? Aš noriu pamatyti tavo draugužį. Gal nuvestum pas jį? Nuvešiu. Bet kad tavo snukis... Tavo snukis man primena arklių užpakalį. Na, ką gėda tas girios paukštis? Tyliai, rupužgalvis. Devintą kartą vandenį lėjom. Mažai. Dabar mužikai kantrus. Palauk. Palauk. Nu, šita barzda lyg ir matyta kažkur. Aha. Prisiminiau. Tai pat prakalbinti. Tai pat. Palauk. Gatavas. Animus diabolio datum mest. Tai reiškia, jog šitas mužikas nebuvo kantrus. O gaila, labai gaila. Važiuojam. Thank you.
Tėve mūsų, kurs esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir ant žemės, kasdienis mūsų duonos nuo mums šiandien. Aš nekaltas. Aš nenorėjau. Mane privertė. Vyrai, kaimynai, pasigailėkit, pagailėkit. Broliai, kaimynai, pasigailėkit. Pagailėkit, pasigailėkit. Blinda dingo. Povilai, tegu vyrai pailsi. Apžiūrėkit sužeistuosius. Nulipkit nuo arklių. Baisi naktis. Aš pirmą kartą pajutau, jog galiu pavirsti žvėrimi. Aš pavargau. Pasiilgau namų šilumos ir ramybės. O čia kasdien ugnis ir kraujas. Net sapnuose. Vaikus laikas auginti, lopšius kalti. O mes? Man regi žmonės net varguose laimingesni už mus. Vienišiai mes kaip lauko akmenys. O čia kasdien mirties kvapas ir nežinia. Vyrai laukia, sakau. Motėjau. Aš nebegaliu daugiau slėpti nuo tavęs.
tu mane paliksi? Грыняв карета. Эдмундас. Ка Эдмундас? Я уж капою. Негивай уж капою, Мария. Girdėjau, kaip jinai šaukė. Aš dabar tebe girdžiu, naktimis girdžiu, ji vis dar šaukė, mano geroji auklė, mano teta Marija. Ji blaškosi naktimis, pagalbos maldauja. O paskui ją Edmundo žingsniai, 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 tarsi grumsta į karstą. Viešpatie, aš nebegaliu daugiau grįžti į dvarą. Panelė Kristina, atvažiavome. Jau atvažiavome. Ponas Edmundai, ten panelė Kristina, ji nelipa. Kur nelipa? Kad tu čia tauzijai niekus. Nelipa. Sėdi karietoj ir nelipa. Viešpatie, Dieve mano, ką šovė, kas? Aš, mama, dideliam jūsų džiaugsmui pro šalį. Ir man nebėra daugiau, kas čia veikti. Šiandien pat aš išvažiuoju į Peterburgą. Gyvas, Taduk. O viešpatie, ką tu padarėjai? Tadai, ką tu padarėjai? Kur Juozapas? Laukarė.
Tik tu neik ten. Neik tenai. Aš geriau pati pašauksiu. Aš pats, mama. Tu pasakyk man, pasakyk kaip motinai. Ar tiesa, ką apie tave žmonės šneka? Ką šneka? Kad tu razbainikas pasidarėjai, rubavoji ant kelių. Kas turi iš to atimų, kas neturi, tam atiduoda. Aš svieto lygintojas, mama, o ne razbainikas. Neleisiu! Aš tavęs niekam netiduosiu. Apsaugosiu tave nuo nelaimės. Nebijok, mama. Man jokia nelaimė negresia. Tik va valgyt noriu. Tu geriau ką nors paruošk, aš pas Juozapą nubėgsiu. Ar tavęs čia nieks nematė? Motina, antras tu. Privirėj tu čia košys. Pats privirėjau, pats ir srėpsiu. Na kągi, pabandysiu. Seniai belaikiau. Neužmiršau? Ne. Neužmiršai. Ką toliau darysi, Tadai? Kaip gyvensi? O tu kaip galvoji? Tadai, Taduk, pasiduotum, išpažintum kaltes. Gal pasigailėtų? Už kokias kaltes? Už ką pasigailėtų? Na. Tegu jie rupužės prisipažįsta. Ne. Geriau jau vieną dieną karaliaut, negu visą amžių vergauti. Gaila, gerų vyrų trūksta. Ech, jeigu mužikas nedrebėtų dėl savo žemės lopinėlio, dėl savo šeimos, dėl savo kailio, pagaliau, Žemaitija seniai galėjo tvarkytis be ponų ir ne tik Žemaitija. Ką tu čia dabar? Vaikiškas tavo protas, Tadai. Vis tiek pagaus. Pagaus. O kas tada? Vėlgi motina serga. Kartu būtume žemę arė. A? Vienam prisėjai žemę arti, Juozai. Vienam. Ir motina pasirūpink. Taip jau išėjau.